tęsiame pažintį su Aukštumalos aukštapelke. Praėjusioje laidoje domėjomės, kas gyvena pelkėje. Čiupinėjome mažus augalėlius, kitus gyvus padarėlius, kurie yra pamėgę šią unikalią vietą. O šiandien domėsimės, kokią įtaką šiai pelkiai turi žmogaus veikla. Mat žinia, daugiau nei 100 metų šioje vietoje yra kasamos durpės. Su mumis keliavę mokslininkai įsitikinę, jog melioracinių griovių išvagota pelkė sunkiai serga, jis sausėja. Todėl būtina nedelsint ją gydyti ir gražinti pirmykštį būvį. Aukštumalos aukštapelkė yra netoli Šilutės, Nemuno deltos regioniniame parke. Prieš beveik 20 metų ši vieta pakeitė statusą ir tapo draustiniu. Su pripažinta unikalia ekosistema, 300 ežeraičių, keliomis ypač vertingomis buveinėmis, retų ir nykstančių rūšių augalyje bei gyvūnyje. Jau seniai mokslininkai kalba, kad Aukštumalos aukštapelkė nesveikuoja, tai rodo akivaizdų ženklai. Pelkės eutrofikacija – vietose, kur turėtų būti atvira erdvė, želia medžiai. Daugiau nei 100 metų dalyje senosios pelkės nedraustinio teritorijoje eksploatuojami durpių laukai. Daugiausia problemų pridarė ne pati durpių gavyba, o negailestinga daugiau nei 100 metų trukusi melioracija. Tokių medžių kaip miške tai tikrai neturėtų aukti, o va štai tokios pušelės yra būdingos, tokios mažutės pušelės yra būdingos aukštą. O tarkim, va ten beržus matom. Taip, jeigu jau matome aukštesnius augalus, vadinasi, yra truputėlį problemos su pačios pelkės sveikata. Tikroje pelkėje neturėtumėte nustepti papuolį į akivarą. Jie tyko ne tik nepatyrusių keliautojų, bet ir pelkė kaip savo rankos pirštus pažįstančių mokslininkų. Daktarą Romą Pakalnį, kuris yra vienas didžiausių pelkės atkūrimo iniciatorių, ištraukė kolegos. Tai ne visas gylis. Gylis yra, ten turėtų būti apie 6 metrus, o aš nepilną metrą išbandžiau. Kiek mažiau nei pusę draustinio teritorijos dengia aktyvios aukštapelkės, beveik nepažeistos, maitinamos tik vandens iš dangaus. Dirvožemis šio rūgštus, gerai įmirkęs, beveik neturi mineralinių medžiagų ir deguonies, todėl augalija mažutė. Mokslininkų teigimu šios vietos gyvuoja puikiai ir kištis į gamtos procesus nereikia. Degradavusio aukštapelkių buveinės įsikūrusios draustinio pakraščiuose greta durpių laukų. Čia dėl žmogaus veiklos pelkė yra apsausėjusi, nunykusi kiminų danga, į saulę stiebėsi pušaitės ir beržai, želia krūmai. Būtent tokiose vietose reikia atkurti pelkėdarai palankų hidrologinį režimą. Tikra aukštapelkė ši vieta turėtų virsti per keletą dešimtmečių. Mokslininkų skaičiavimai rodo, kad beveik 40% draustinio teritorijos yra prastos būklės. Gydymo būdas paprastas, tačiau šioje vietoje nelengvas. Pelkė sausinančių griovių tvenkimas ir medžių kirtimas. Šilutės miškų urėdija turės iškirsti ir išvežti apie 200 hektarų pelkėje užžėlusio miško. Yra paskaičiuota, panašiai, kad bus apie 400 hektarų. Miškas čia vieta yra išdegus, tai to miškelė kažkaip nelabai ir yra čia daug. O kur yra stambaus miško, turbūt ten toliau vėliau prieisime. Tai reikės galvoti, ką su juo daryti ir kaip daryti, nes pirmiausiai į čia su technika paprastai neįvažiuosi. Nu, žiemos metu galbūt, o ant rankų užnešti ten vieną kitą 100 metrų yra netai paprasta. Tai projektą, kurie vykdo projektą, mėginsim tartis, ką darysiu tą medieną, kokiu būdu ją, ar ten, sakykime, guldyti, kažkur tai dėti, kažką tai galbūt vietoj panaudoti. Miškininkas dėl kertamų didelių plotų ašarų nelieja. Anot jo, ši vieta yra skirta kitokiam gyvenimui. Tai širdis skaudės ar neskaudės dėl to, kad čia iškirs visus tos medžius? Ne, šitoj vietoj ten medynas neužauks vis tiek, o jį pavertus dabar, jeigu bus viskas už visos grėvėje uždaryti, vandens lygis pakils, tai čia turbūt nieko iš tos medynas nebebus iš viso. Supus. O čia reikia bebrus atkelti iš kažkur. O tai būtų, turėtų naudos jie. Ir greuš turėtų ką, ir gerą darbą padarytų. Šią aukštapelkę vagoja 130 km įvairiausio dydžio kanalų, kurie pradėti kasti dar 19 amžiuje, pradedant eksploatuoti durpyną. Mokslininkai ilgai suko galvas, kaip nusausėjusioje aukštapelkėje pakelti vandens lygį. Nuspręsta tvenkti aukštapelkę sausinančius griovius.
funkcija pirma tai yra sulaikyti vandenį, kadangi vanduo kanalais, kurie iškasti čia jau prieš metų, na šitie gal kokių 30 metų senumo, tai sustabdyti vandens tiekmę iš šitų kanalų, nes kaip aplinkui durpynas juose šitą nustabę pelkę, tai kanalais vanduo išteka į durpynos sausinamuosios gravius ir išteka į karokų lanką. Tai va, tai tos užtvankos statomos tam, kad tas vanduo liktų pelkėje, kadangi pelkė yra pagrindinis dalykas išsaugantis pelkinės buveinės. Jei vandens bus užtektinai, pelkėdara anot mokslininkų vyks savaime, todėl dabar svarbiausias uždavinys – sustabdyti vandens nutekėjimą. Jau pradėta užtvankų statyba, o baigiantis projektui manoma šiose vietose atsiras apie 500 žmonių rankomis pastatytų didesnių ir mažesnių užtvankėlių. Kur didesni graviai, kur daugiau vandens, ten bus plastikinės, tai yra plastikinės lentos, galima sakyti, jos gerai tuom, kad jos nepūna, tai jas įleidi į griovį, aišku, plastikas galima klausti, kodėl šį natūralią pelkę plastiką dėti, na, tiesiog po kiek laiko tas griovys užaugs, plastikas, taip pat jį galima netgi šakom užmesti, kad jo nesimatytų, bet jis savo darbą atlieka, vandenį sustabdo. Kitose vietose dėsim, kur mažesni grioviai, tai va, matote, durpinę užtvanką, tai faktiškai yra pats draugiškiausias gal gamtai metodas tvenkimo. Nukasama, va, yra čia kasant kanalą, buvo išmesta durpė, tai tiesiog galima rankiniu būdu, galima ekskavatoriumi tiesiog nukasti, kur eina, matot, čia va, kur sausa, tai ekskavatoriukas gali pervažiuoti, nukasti, o kur šlapiau, vat, kitose pelkės vietose arba giliau į pelkę, aišku, jau nesinori gadinti paviršius, nes tai yra saugomas dalykas, tai jau ten tada rankiniu rankomis. Mokslų daktaras Romas Pakalnis tikina, kad aukštapelkė yra vertinga ne tik pati savaime. Aukštumala kūrė ir veikia kur kas didesnė ekosistema nei pačios plotas. Gražinus pelkį į natūralų būvį, kartu bus sumažinta šiltnamio efektą sukeliančių dujų išsiskyrimas, bei didinamas buveinės atsparumas gaisrams. Kas iš tų dalykų svarbu? Na, paprastai aukštapelkėse prasideda šitosgi upeliai. Upelių ištakos. Nu, gerai, nuvažiuokit į Mūšos tyrelį, ten šiaurės rytų Lietuvoj, ten išteka Mūša. Mūšos pirmas šaltinis yra iš tos pelkės. Iš šitos pelkės ištekėdavo taip pat, kol jį buvo visiškai natūrali, ištekėjo į pietų pusę upelis ir į šiaurės pusę taip pat ištekėdavo upelis. Reiškia, atiduoda aplinkai švarų vandenį. Pelkės vandenį šiaip jau galima gerti, kadangi jis yra, nu, turi baktericidinių visų savybių. Ir maudytis galima? Ir maudytis taip pat galima, ir jeigu, nu, gerai, jūs žinot, kad yra gydomasis purvas. Iš kur jis? Iš pelkės. Vargu ar sulauksime, kuomet baigsis durpyno eksploatacija ir šie laukai virs į ežerą. Bet tikėtina, kad jau po kelerių metų degradavusias aukštapelkės po truputį ims semti vanduo. Neliks medžių, suvešės kiminai ir kitos aukštapelkiai būdingos augalų rūšis. Atsigaus durpėdoros procesas. Toj pelkė turėtų, aš nesakau, kad joj negali būti medžių. Gali būti medžiai, bet jie neturi dominuoti. Yra vietų, ten, kur palėja žeriukus, jūs matėte, yra tokių pušinėlį. Jie yra natūralūs, išaugę todėl, kad ten yra geresnė mineralinė mityba šitų pušų ir todėl jos ten išauga didesnės. O visur kitur atvira erdvė paukščiams, uogoms, gyvūnėliams visokiems ir tai turi visą tai būti natūroje. Kaip šita vieta turėtų, ta aukštumalės aukštapelkė turėtų atrodyti? Kaip jinai atrodyti? Na, jinai turėtų atrodyti taip, kaip buvo Weberio knygoje įdėti paveiksliukai iš 1902 metų. Tai yra plynė su viena kita pušelė, nes pas mus tos pušelės auga ir savaime. Bet tikrai ne toks vaizdas, kad beržai želtų. Jei sužavėjo, ši vieta prašom atvykti. Ir nepaisant to, kad pelkė atrodo šlapia, nesineškite čia degtukų, nerūkykite, automobiliuose palikite ir stiklinius butelius, kurių dužena gali įplieksti didžiulį gaisrą.
Netikėkit Lietuvos mitologija. Pelkėse gyvena ne tik pinčiukai ir įvairios pabaisos. Čia tikrai nuostabi, įdomi gamtos vieta. Atvažiuokite, apžiūrėkite, turėkite specialią avalynę. Čia yra ir specialus pažintinis pėsčiųjų takas. O mes susimatysime kitoje laidoje Gamta iš arti lygiai po savaitės arba video galerijoje LNK Go. Iki. Projektą finansuoja.